Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš tolimiausio LKL taško žiūrint nuo Vilniaus iš Klaipėdos Uostamiesčio Švyturio arenos, kurioje šį sekmadienio vakarą mūsų laukia labai labai. Bet jau minėjome, jo klaipėdiečiai žaidė ir Varno prasiveržimas, dėjimas. Taip ir tritaškis įkiš. O, koks užmetimas, Martynas. Yra pataikęs šis krašto polėjas. Taip, išties netikėta. Želionis pašokdina Armudo graži verpstė ir čia. Maksimalia koncentracija varžo vaikštės pusėje. Jogėlą poligolinė linija. Koks gražus atletas. Želionio sumanimas geras, tačiau pritrūko tikslumo greitame polime. Kyla į orą Paulius Danusevičius. Jonavos, bet gana taiklį ištuliuota. Koks geras startinis greitis, netikslus metimas, ir Benas. Sugeba įmesti kamuolį Griciūnui, Griciūnas kersa aikštės, Mantas Vaitkus, prameta iš toli, nors turėjo gerą galimybę, pats atkloja kamuolį, pats šauna antrą kartą ir Mantas Vaitkus. Bespradica meta dar kartą, kamuolį iššoka tiesiai rank. Oi, koks gražus klaidinamas judesys, nu fantastiškai žaidžia Elmaras, sužaisti pikenrolo. O dabar jau reikia improvizuoti Šiauliam ir Donatas Sabeckis tą daro užtikrintai. Greitame polime tokie perdavimai, kaip ką tik įsitikinome, gali būti veiksmingi. Želionis prieš Armudą, dažna atvyko vašiuose rungtynėse ir dar sykį joje pranašės. Aizekas Bontonas. Bontonas kol kas pats beveik nesima iniciatyvos, dairosi į komandos draugos ir čia Kailius pritraukia prie savęs dopų. Vienas rezultatyvių perdavimų lygos istorijoje atlikęs krepšininkas. Opa! Geras Elmaro perdavimas, Armudas įsikudrino nepataikyti. Davidas Gailius kamuolį atkovojo, Aizekas Bontonas klysta aikštės viduryje, Džonas Elmaras laisvas. Tritaškis greitajame polime, bet kokia. Ir tokia pusėtina proga susikūrė. Oi, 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 Jonatanas. Martynas Varnas. Gera Beno Griciūno gynyba dabar. 5-2 klaipėdiečiai varžovo aikštės pusėje. Vaitkus. Bet vis tiek ne pats geriausias, manau. Bespradica Danusevičiumi ir Martynu Varnu. Sabeckis. 100-asis Donato Sabeckio tritaškis. Vilkin Šiaulių komandą. Kas yra Mančenkai prie žemesnį Elmorą? Vienas Griciūnas kyla aukščiau už visų Galdiką ir tampa antrų rezultatyviausių visų laikų Klaipėdos Neptūno krepšininkų, bet CFL pirmenybėse Matas Jogėla grūda kamuolį iš viršaus. Lietuviškas dopingas. Užsimest keptos duonos ir tada jokie varžovai nebaisūs. Čia jokie varžovai nebaisūs. Giedriui Staniuliui. Janavičius gražus perdavimas. Puikiai Staniulis sužaidžia gynyboj. Bet ten pirmasis prie kamuolio. Jis jau bus pakartojęs geriausią visos lygos sezono rezultatą. Ir Staniulis toliau monstriškai. Ir minuto pabaigos. Sabeckis. Varnui. Varnas. Pagavimas, metimas. Ir Giedrius Staniulis. 16 atkovotų kamuolių. Bet sužaidėjais puikias rungtynes. Kągi viskas, Aidi Sirena fiksuojanti Šiaulių pelnytą pergalę. Šiaulių 7B 94-86.